Labas rytas visiems, kol dar diena neužsibėgėjo, neįsibėgėjo, tai nepamirškit paspausti subscribe, tas mygtukas nieko nekainuoja. Ir dabar, kol parduotuvė neužsidarė, nors jau yra 10 ryto, bet pasižiūrėjau, kupsas šeštadienis dirba iki 11 ryto. Tai taip, wow, iki 11, rimtai, nuo 6 iki 11 ryto. Tai einu kažką greitai nusipirksiu. Nes pagal planą šiandien ir turėčiau kirsti kruatų sieną, ar serbų spėsiu sieną kirsti, nežinau. Tai, manau, protingas sprendimas būtų apsipirkti dabar. Truputį maisto, konservų, makaronų, dar kažko saldaus. Ir tada pradėsim pedalinti ir kluoti. Nu va, truputį apsirinkau, du sūriai, makaronas, obuoliai, trys kardinės tunų su makaronais bus gerai, kakavinis gėrimas čia kažkas, biškių užkandžių tokių, nes jau snikiai lipa per gerklę, porą fantos šį kartą, ir guminukų, ką dar galvoju, žirnėjusi kažką užkast, ta prasme, yra net negro saldainiai. O aš kai tai pasakiau per Instagramo story vieną, tai Instagramas ištrynė mano story. Well done. Geras darbo grafikėlis, nuo 6 iki 2, iki 11, sekmadienis dienį dirba. Tai va, apsipirkau, dabar tikrai būsiu ir užkandęs, ir pavalgęs, ir patenkintas. PS, tai vakar iki šitos vietos spėjau nufilmuoti, tai tikrai nustebau, kad va, net ir čionais bananai augo. Geras klimatas. Na štai, tas ir postas. Čianais einu su pasu, atsižymiu ir tada dar nemažą distanciją Vengrijos pairkluoju. Turbūt tai užtruks iki dienos pabaigos. Ir Kroatija. Tai čia šitas postas skirtas tam, kad normaliai plaukčiai į Kroatiją be jokių bairių. Dabar tik reikia kažkur prisišvartuoti. Atsargiai. Nu, kadangi čia nais išmirė, tai einu. Einam, atsižymėsim, žiūrėsim, kad čia pasiėmė pasą. Bus įdomu. Turiu ir kaukę, nežinau, čia reik, nereik. Hello. I just passing with kayak the board, so I need to just get stamped in the passport, I guess. And this is the place?
No? Yeah. Are you alone? Yeah. Yes? Yeah. Just going to the Black Sea. The Black Sea? Yeah. COVID and Black Sea. Yeah. Serbia is the first harbor in Serbia is left side. The left side? Yeah, I know. Here is 1449. This is a kilometer fluvial. Mm-hmm. Here, this mm-hmm. building. This building. Yeah. And Bezdan is 1400. I think I have those 25. In that time, it's very is danger to the kayak or canoe. Kayak. Or is indifferent, kayak or canoe. In the dark, in evening, is not good. But I think it's a good time because the rule is you started this procedure. Exit. You go in. Started this procedure and finished this procedure, and the border guard put the stamp. Yeah. Mm-hmm. You must go, not have to go. Must go in Serbia. Yeah. Not in town. Not to drink. Not to sleep. Okay. You want? This is the question. Do you want to go today? Yeah. Okay. Okay. I will because this is the rule. Okay. Okay. So when I get the stamp at the same day, I have to reach Serbia, right? Yes. The border guard will say for you, go. You go. Okay. Cool. Have to complete 3 paper. Okay. No problem. Okay. What is? So a lot of people traveling to the Black Sea. A lot of people come here just to get. Yes, but it's very dangerous. To alone. Serbia. Viskas. Viskas supildė ir man atidavė štai va tokį lapą. Čia bus mano toks kaip pusiau dokumentas, kuris keliaus turbūt nuo kiekvieno šalies pasienių. Ir čia aš gausiu kažkokius štampus, kažkas tokio, nes pačio paso nelietė, neėmė, nieko neįspaudė, ne, tiesiog nereikėjo. Tai va, dabar man 24 km iki Serbijos sienos ir aš turiu šiandien ją pasiekti. Ir Serbiuose yra postas, taip pat atsižymiu ir... biškį laisvesnis laikas. Dabar nieko kaip ir negaliu daryti, turiu tiesiog pompuoti iki tenais. 24 km normaliai. Ir tada jau tik tais bus galima kažką veikti. Dabar, pavyzdžiui, net negaliu aš eiti, čilinti, praleisti nakties šenais. Nu, taip bent jau sakė. Turiu pompuoti. Ir taip pat tos moters paklausiau, sakau, kaip dėl koronaviruso, kaip tos sienų kirtimai, serbai, kroatai, rumūnai, Ukraina. Sako, viskas normaliai, ta prasme, kas liečia koroną ir dar upiai, tai sako, jokių problemų nebus tau, viskas ok. Tik taip sako, pasisaugok Serbijai, pasisaugok Rumunijai, nu, tipo, nesaugio šalis, sako, atsargiai, rinkis nakvynės vietas. Okei. Tai va, tai tiek žinių. Dabar 24 km. Straight. Geras. Nu ką, pradėsim irkluot penktąją šalimi, Kroatiją, kaip ir sakiau.
Vokietija, Austrija, Slovakija, Vengrija praplaukta, penktoji šalis Kroatija. Dabar turbūt dar yra distancijos iki Serbijos ir tada labai toks nemažas etapas pasienio tarp kroatų ir serbų. Tai tariam ate Vengrijai ir kadangi pagal Wikipediją prieš kelionę aš apskritai labai daug šaltinių skaičiau ir kiekvienas skirtingai rašo tą Dunojaus ilgį, nes iš tiesų visiems aktualiau nuo kur laivyba prasideda Dunojuje, o nuo kur jo yra pradžia. Laivyba tai prasideda nuo Regensburgo, jau tokio oficialioji. Bet pagal Wikipediją dar pasidariau nuotrauką, tai Source of Donaueschingen, kur aš ir pradėjau kelionę, yra 2860 km. Toks yra visas Dunojaus ilgis, tai manau juo ir reikia vadovautis, tą teigia ir Wikipedia. Tai vadinasi, pusė kelionės bus, kai pasieksiu 1430 km. Tai dar 3 km paplaukti tolyn ir bus pusiaukelė. Tai tariu ate Vengrijai ir labas Kroatija. Ai, tarp kitko, kai pildžiau visus popierius, klausė, koks laivo baidarės vardas arba numeris. Nu, plėmo, galvoju, numerio tai nėra. Galvoju, vardą, sakau, Lietuva. Plius dar pas mane Lietuva yra užrašytas, o vaikų kaimai Lietuva. Tai galvoju, visai tinka. Tai Lietuva. Kapitonas, parašas. Čiki-piki. Gerai, dabar reikia dar papuškuoti iki serbų ir gauti štampą, nes šitas dalykas labai svarbu. Dadam! 1.4.30. Nu va, čia yra mano kelionės Dunojaus pusiaukelė. Kaip Lietuvos rekordų knyga skaičiuos, čia jau jiems spręsti palieku. Aš tiek esu įveikęs šią momentą, šią minutę, rugpjūčio 15 dieną. Ir tiek pat kilometrų man liko iki Juodosios jūros. Vienas yra bet. Aš dar planuoju Juodą jūrą pasiekti Sulinos švyturį ir pačią Suliną. Tai dar dasidės kokią 10-15 km prie bendro Dunojaus kilometražo. Tai finale, jeigu tai viską labai tiksliai, kažkas turėtų būti 2875 km, 2880 km, nes čia fiksuoja ilgiausiai kelionė baidare ir nesvarbu, ar tu Dunojų praplaukiai, ar tu praplaukiai vieną ilgą Lampėdžių karjerą, ežerą, tai jie viską sumuoja. Tai va, viduriukas. Yes! O dabar iki serbų sienos man yra apie 6 km. Maždaug 6 km. Ir ten iš karto tas punktas. Tai va, turiu dar laiko. Nuotraukite ir plaukim. Nu ir štai. Siena. Ir aš jau esu Serbijai. Čia yra Serbija. Tai va tenais kažkur postelis. Esu susižymėjęs ant Google Maps'ų. Tai čia nekrauna labai. Va ta žvaigždutė. Tai čia turiu aš atsidurti ir eisim su popiergaliu tenais. Žiūri, fainas vakaras. Malonus, šilta, gera. Geras vaibas. Serbai baliavoja, ten kažkoks restoranėlis yra. Nu, aš manau dabar per valikusią kelionę, per tas visas šalis, va, Serbija, Bulgarija, Rumunija, Moldova, nu, Moldova ten
keli šimtai metrų, ten kilometras, labai minimaliai. Ukraina, manau, daug gal dalykų ir patvirtinsiu, ir gal daug paneigsiu ties žmonėm, kultūrą. Nežinau, kiek pavyks per tavo likusią kelionę pamatyti, pabendrauti, nufilmuoti, tai manau, dabar va prasidės ta įdomioji dalis, kur visiems yra daug klaustukų, labai visi šitą šalis nurašo. O kai bus iš tikrųjų, tai pamatysit per ateinančius pusantro, per du mėnesius, jo. Sekite naujienas, todėl ir nepamirškite užsiprenumeruoti. Nu, laikykis, o mes einam ieškot to punkto. Popieriai yra. Kažkaip nu, tik užna, kad reikės šiandien ir naktį praleisti kažkur. Šiandien didelis plotas. Čia muziejus yra. Tenais man kažkur reikia. Kadangi jau yra link pusė aštuonių. Tai dar kol sutvarkysim tuos visus popierius. Nežinau, kaip truks, kiek ilgai. Ten tai biškį truko kokia valandėlė. Tai jeigu čia nais tiek, tai aš su tamsa išeisiu. Manau, čia reikės kažkur apsistot. Nu, kaip ir šitas pastatas. Samoška, man atrodo, šią tenais tau reikia apsilankyti. Hi. Hi. So where should I go? Go to agent. Go to new agent. Here? Yeah, here. Ah, here? Yes. Okay. Thanks. Pichet. Dobre. Okay. Друже, то з катера, знаєш, з чамоса мала, малий чамос, то і як йому, куди треба йти? Yep. Thanks. Добре. Hello. Okay. Tai va, tokia situacija, viską gavau dar vieną papildomą lapą, plius minus gavau jau kaip ir tikslų tašką sąlyginai, kur reikės vėl atsižymėti Serbijoje, nu tai čia prieš Rumuniją. Kitas dalykas, jie nunešė dar šitos popierius policijai, nešė ir policijos štabas, viską pasirašė, bet sakė, policija nori pamatyti mano kajaką. Nu, tipo, kaip įrodymą, turbūt. Ir tada paklausiu dar, ar galiu čia nais aš iš karto apsistoti, nes nu jau temsta, jau po aštuonių. Policija rekomendavo ten dar plaukti iki miesto, 20 km, tas bachuriukas sako, nu bet tau neįmanoma. Tai jo, sako, gali čia nais apsistoti. Tai taip sėdžiu, bet sako, tau reikės dabar, nu tipo, palaukti policijos, kol jie ateis apžiūrėti. Tai aš taip sėdžiu, laukiu. Sakau, o tai jeigu aš šiandien apsistoju, tai vis tiek būsiu prie baidarės, tai jūs ateisit. Ai, nu gerai, sako. Popieriai sutvarkyti. Maloniai pašnekėm. Sakau, kaip čia jūsų kalba su rusu turi panašumų. Nu, sako, minimaliai. Sako, mes va su kruatais, tai beveik vienoda ta kalba. Su rusai, sako, alfabetas yra panašumų. Rusai daugiau turi raidžių.
pats sako, nu, aišku, vieną kitą žodį supranta, nors ir skamba kartais rusiškai, bet nelabai sako. Na ir kaip čia nais visi jau mane gazina ir pamini, kad saugokis imigrantų. O imigrantai daugiausiai iš Sirijos. Gerai, sakau, turėsiu mintį. Nu ką, vakarėje, vakarėje. Čia bus man labai gerai pernakvoti. Okay. Second. Okay. You must watch here are the people from Syria. Yeah, no. Yeah. The guy mentioned that about it. Have to be careful. But it's quite not so many people, so maybe it's not okay. So okay. No big problem. Okay. Go morning. Yeah, 9 o'clock in the morning. Nine. Yeah, something like that. Okay, good luck. Thank you. Bye. Bye. Nu va, policininkės patikrino. Aš baigiu išsipakuot jau baidarę, to ko man reikia. Pririšau prie ženklo stulpo. Prie numeracijos. Nebesėlė ateinam kažkokiem. O čia Kroatija. O čia Serbija. Ir mano palapinė. Pilna įspūdžių dienelė. Trys šalys. Nemažai reklamo tempo, kad suspėt čia visur po punktus. Dabar jau biškį bus galima atsipalduoti, bet jo. Klausiu to vaikinuko, sako, tipo turiu laikytis tik tai Serbijos pusės. Kas taip yra įdominti, kad taip. Nu, turisime. Ok, sakau. Nu, bet jei kažko labai reikės, užsuks ir kruatus. Daug kas taip daro, bet sako, kartais policijos ekipažai praplaukia. Tai reikia šitą turėti mintį. Paskui problemų nebūtų. Vėjukas gerai padvelkė, nes taip uodai pradėjo lesti. Kai tik vėjas, taip ir uodų apmažėjo. Linkėjimai iš Kroatijos. Nors dabar filmuoju iš Serbijos. Pasidariu makaroniukų standartiškai su sūriu, kol dar turiu. Dar užsipirkau makaronų ir sūrį užsipirkau, tai va, turėsiu dar tikrai keliom dienom. O šiaip tik ką, smagu pasižiaugti, kad mano kanale jau viso 9 milijonai peržiūrų mano kanalas turi. Tai tikrai dėkui jums, kad savo laiką aukojat žiūrėdami mano video, tai turbūt čia geriausia padėka man, kaip kūrėjui, kaip keliautojui, kaip vlogeriui, kad jūs savo laiką skiriate man, tai dėkui jums. O rytoj bandysiu pasimti laisvadienį. Ne rytoj, rytoj dar plauksiu ir rytoj bandysiu surasti vietą laisvadienį ir poryt bandysiu jau pasilsėti. Tai jeigu turite kokių klausimų, ko kažko nepapasakoju, neparodau per savo vlogus arba šiaip nelabai sekėte ir praleidote, tai galite užduoti čionais klausimus. Aš tada pasistengsiu ne rytoj, bet poryt juos visus atsakyti. Nu, ne visus, tikrai ne visus, nes bus jau čia daug klausimų, bet kažkokius originalesnius bandysiu atsakyti arba žiūrėsiu, kiek laiko bus. Tai jo, galit drąsiai šaut, kas jums ant liežuvio galo. Aš pavalgau ir krisiu ilsėtis. Taip pat pasimatavau atstumą Kroatijoje, čionais, ta prasme, kiek man reikės šito pasienį ir kloti, tai maždaug 4-5 dienos. 4-5 dienos ir visą laiką pasienis Kroatija. Tai kaip ir tas 5 dienas negalėčiau išlipti Kroatijoje, bet jaučiu išlipsiu, gal jei kažką gražaus pamatysiu. Ir po tų 4-5 dienų viskas beliks Serbija, Belgradas, tai va Belgrade, manau, stosiu 3 dienom. Draugo merginos tėvuką ir turiu darbų prie Facebook'o ir panašiai, tai galvoju, reikim 3 dienas. Atsipūsiu, užsikrausiu viską. Aišku, dabar neblogai užsikrovęs nuo saulės, bet vis tiek. Ir po to dar kelios dienos Serbija ir kloti. Ir prasidės turbūt didžiausia tokia atkarpa, ilgiausia. Gal nebus ilgiausia, bet didžiausia tai Rumunija, Bulgarija. Labai ilga atkarpa. Aišku, turbūt greičiau prairkluosiu negu Vokietija, kaip ir klavau.
bet jeigu lygintume kilometražą, turbūt būtų kažkas panašaus kaip ir Vokietijoje. Ir po to jau ten Moldova, Ukraina. Finišas. Tai va, smagu, kad džiaugiatės su manimi ir kaip visą laiką susimatysime rytoj. Čiau.